Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Sveikiname jūsų prabėgusiomis ir artėjančiomis šventėmis. Su jumis BetSafe Lietuvos krepšinio lygos aktualijos ir mes esame Klaipėdos Švyturio arenoje. Įsivaizduoju, kad Neptūno komanda tikrai nenori įsivelti į tokį krepšinį, kuriame Prienai galėtų pajausti žaidimo ritmą, kad ir dabar. Regimantas Miniotas gauna. Ir dabar grėsmė Denisui Lukašovui susirinkti pražangą. Puikiai atmeta kamuolį Palacios Askisieliui ir čia. Atmetame apie pelnamus taškus klaipėdiečių penkete. Jerry Johnsonas tikino baudos metimo linijos. Žilionis saugo savo baudos aikštelę. Gistikos tik vieną tašką nuo baudos metimo linijos. Pelnė Priniškiai, Galdikas drasko toliau. Galdikas reikia pagalbos Sinicai, būtinai. Ta pagalba ateina iš aktyvaus krašto. Atsitraukia nuo kamuolio dabar Maceina ir paskui. Linkevičius. Prieš Laužia. Mikalauską. Taip, kol Neptūno komanda už Neptūno ataką, tačiau šį kartą forsuoti įvykį. Mikalauskas perima kamuolį Beliauskui. Beliauskas ir vėl nepataiko iš pokrepšio. Tokios klaidos. Kuo tu iš trijų taškų zonos. Taigi ir Neptūno komandos gynyba yra pasirinkta puikiai, atsirenka snaiperius, leidžia mesti iš toli. Nors čia atrodo, kol kas tokios būtinybės nėra. Palasiosas ties žingsnių riba. Kamuolys prarastas, retas atvejis, kaip Prieniškiai turi kontrataką. Tomas Dimža iš toli atakuoja jis, bei pataiko. 47-36 ir... Gana geras pataikymas iš dviejų taškų zonos, siekiantis beveik 70%, o labai blogai yra jau turbūt išnaudotas. Nuo dviejų kojų metė netaikliai, bet taškų kol kas liko ir Gediminas Matina. Ir dar vienas tritaškis metimas, Jerry Johnsonas pataiko jau antrąjį. Toje situacijoje sprendimas pasiteisina, o Gintaras Einikis dabar galės ir atsistoti, nes jo sūnus Aidas žengs ant parketo, o čia Edgaras Želionis. Reikia žaist vienas prieš vieną, arba Sinica prieš Einikį. Nežaidžia, naudodamas įsūgio pranašumu, o tris taškus pelno Tomas Dimša. Inga aštrumo ir tokie tolimi tritaškiai ir Prieniškių jau žingsnis pirmin. Čia Simas Galdikas nesuklysta ir pataiko iš pokrepšio. Laužė vienas ir gauna bloką. Ir sudegina visas atakai skirtas sekundės. Linkevičius iš toli netaikliai, Johnsonas du prieš vieną. Aidas Einikis prašo kamulio. Johnsonas atakuoja pats. Čia jau artėjame pražangos ir galima dabar dar po kiekvienos varžovų nuobaudos stot prie baudos metimo linijos. Maceina perima kamuolį iš Mineto, įsirašo. Plius jau po naujųjų metų. Delinikaitis savo tritaškį dabar metė, pataikyt nepavyko, o skylėta. Klaipėdiečių gynyba. 15 taškų, 8 atkovoti kamuoliai. Vienas rezultatyvus perdavimas. O čia Aidas Einikis. Trečias tritaškis. Lauksim rezultatyvumo rekordą. Mes fiksuojame Neptūną 14 pergalę. Sveikinimai nukraujavusiam, tačiau garbingai atrodančiam Neptūnui. Antra įsaugota pozicija. Na ir Prieniškiai patiria 12 pralaimėjimą per 16 mačių su 4 pergalėmis. Lieko komanda 3 komandų turnyro lentelės dugne.